Sveiki visi užsukę į mano kanalą Krostičių Raikiai, mano vardas Agnė ir aš šiandien pradedu seriją savo video apie pradėtukus. Kadangi aš nusprendžiau šiek tiek pertvarkyti savo visus pradėtukus ir organizaciją jiems, taipogi turėsiu aš pakeisti organizeriuose adatas, kad jos būtų gulščiai, aš galėčiau įdėti ne į dėžutės, o į tokius maišykus turiu, aš surankinom, kur jie galės pasikabinti kartu su pačiu preview ir pačių rėmų su pradėtuku. Tai man truputėlį sustaupys vietos, kadangi aš labai daug pradėjau visko daryti su karoliukais taipogi, tai man reikia truputėlį pertvarkos jau. Ir man bus patogiau susirasti viską vietoj, kas yra pradėtukas ir būtent ten visos priemonės jam. Išskyrus pačius didžiausius, tai 12 gražuolių ir kažkoks dar pas mane yra labai didelis, kad labai didelis rėmas ir niekur pakabint. Ai, Luka S. Vyšnios, nes aš juos turiu dviejas pradėjusi, tai Luka S. Vyšnios taipogi apie jas kalbėsiu vėliau ir papasakosiu, kaip aš perorganizuosiu viską ten toliau. Na, o šis keliauja į maišiuką, vadinamą į toks rankinėlę, labai gerai ant to kabliuko man nusikabins. Ir todėl aš jį ir pradedu rodyti, taipogi aš į naują savo dienoraštį įsiuvinėjimo įrašysiu kaip numeris vienas. Ne pabaigimui, ne kam, aš planų nedarysiu, tai mano tik svajonės bus, aš dabar neplanuosiu, o svajosiu, vat, ir kaip tik bandysiu pasuvinėti kažkiek daugiau, galbūt, aišku, šiais metais nieko šiame nesuvinėjau, nes šie metai man visiškai nedarbingi kažkodėl, pati pradžia buvo labai puiki, tai karantinai ir visa kita man labai padėjo daug kryžikų padaryti, bet paskui aš nuėjau prie knygų perskaičiau nežmoniškus kiekius, paskui perėjau prie karoliukų ir dabar tvarkydamas tuos visus savo pradėtukus, aš tikrai pasisėmiau šiokios tokios tokio įkvėpimo šiokio tokio ir vat galvoju, kad reikėtų jau pradėti kažką man pasiuvinėti. Taigi pradėjau nuo New Home Dimension Sunset 137-15 kodukas 28,36 cm. 14 Ivory Aida ir aš turiu štai tiek, tai yra 12% ir mano sagoj, mano sagoj galite pamatyti, kiek padaryta, tai čia nežiūrėti reikia, kad į 20 metais, čia aš tiesiog sagoj įvedžiau tuos skaičius, būtent tada, tai mano tiek padaryta ir visi kiti statistiniai duomenys matosi čia, jeigu norėsit, tai jeigu jums įdomu, galite sustabdyti ir tiesiog daugiau perskaityti tai. Vat, tai mano tiek yra padaryta šią momentui ir kadangi aš radau preview, tai man labai puikiai viskas gražiai susiorganizuoja. Video bus gan keistokas, kadangi aš filmuosiu viską po truputį, kiekvieną darbą pafilmuosiu atskirai gabaliukais ir tada sujungsiu ir žiūrėsiu, kiek tai gausis dalių. Taip, tai šiuo metu mano būtų progresas visas tas ir čia apačia jau padaryta šiek tiek, dar kaip tik gėlės čia padarytos, čia dar truputėlį trūksta šitoj vietoj, tai aš užsibrėšiu kažkokią dalį, galbūt tarkim iki čia ir tiesiog viską padaryti iki čia ir kartu darysiu ir BS. Nusprendžiau savo, kad man reikėtų pradėti daryti BS eigoj, kadangi pusę metų aš nesugebu padaryti BS ant rožių vainiko. Jį taipogi pamatysit vėliau, nes jisai, na, jisai kaip ir būtų pabaigtas, bet kaip ir nepabaigtas. Kažkiek BS man dar reikia ten padaryti ir coachingo. Žodžiu, viską papasakosiu, kai rodysiu apie jį. Taip pat, aš nusprendžiau kai ką palikti rėmuose, kai ką išimti iš rėmų, kad man būtų mažiau vietos, užimtų mažiau vietos viskas ir vat būtent tokia organizacija pas mane bus. Tai vat šis keliaus taipogi į gražų dėkliuką ir keliaus kartu su rėmu ant kabyklos. Taigi mes susitiksim už sekundę su kitu progresėliu. Sekantis būtų Dimensions Gold Collection, tai būtų 35091 kodukas
Ir tai būtų štai tokie trys arkliai. Man jis labai patinka ir aš tikiuosi, kad daugiau pasivinėti man teks artimiausių metų. Ypač jeigu aš vėl gausiu kokią nors užduotį su juodais kryžiukais. Nes buvo keli kartai taip, kad man juodas spalva reikėjo išsivinėti gan nemažai. Ir aš taip galim sakyti, kad buvau pastrigus, nes neturėjau kažkokių darbų, kur būtų juodas spalva. Na ir aišku, aš buvau ir nustojau siuvinėti šiek tiek, tai galima sakyti, kad juodos spalvos nebūtinai man ten reikėtų kaltinti dėl to, aišku, aš radau tai Victorian Charm, kurį matysit taipogi vėliau. Tai vat šis progresėlis yra tik tai 1,79%. Čia yra išsiuvinėta, bent jau pažymėta, kad tiek yra išsiuvinėta, tai 367 kryželiai. Vat, 14 beige turbūt, beige aida, taip, radau preview. Ir padaryta yra štai tiek, tai yra visiškai nedaug. Pasidariau aš tik tai tiek ir atskaičiavau viską puikiai, kad būtų man iki apačios, nes aš norėjau nekilti į viršų, tiesiog neleisti žemyno kilti į viršų. Nes aš čia esu pradėjusi nuo vidurio. Tai vat, tai man teko daug atsiskaičiuoti ir aš norėjau pasižiūrėti, kaip tai atrodo viskas. Ir, na, truputėlį persišviečia medžiaga, bet turbūt, kad tai toks ir yra efektas, nes čia yra 6 gijom ir medžiagos keisti tikrai neverta. Vat, tai esu pasiuvinėjusi būtent tiek. Ir tikrai nedaug ir kol kas jį matote dar rėmę, nes tai yra pakankamai gerai ištemta ir rėmas dar pats visas kol kas puikus, todėl aš iš jo neišimsiu. Ir taip pat visas progreselis keliauja į tokį, kaip maišiuką galima sakyti, ir bus kabinamas kartu su progresu. Vat, turbūt, kad taipogi pakeisiu gumeles čia ir padarysiu kitokius įtempėjus. Vat, ir būtų taip, būtų tik tiek. Tikrai nedaug. Visi, kas yra visi ten tie diksniukai, viskas yra surašyta štai čia. Realiai galit susistabdyti, jeigu jums įdomu ir pasižiūrėt. Tai vat, jeigu tai turi jums kokios nors reikšmės. Žodžiu, aš esu padarius tiek ir tai yra užimėta tik tais, nes pradėtas buvo taipogi 19 metais. Tai esu tik tiek padarius ir man atrodo, aš netgi šitos vietos nesu užimėjus. Aš kažkada pasivinėjau, prabandžiau ar tai naują rėmą ar kažką, aš nežinau, bet aš norėjau tiesiog atsiskaičiuoti. Tai aš esu čia pasivinėjus šiek tiek. Todėl man atrodo, kad aš nesu net užimėjus, nes vien dėl to, kad gali būti taip, kad teks išardyti. Tai taipogi aš toli netidėsiu greičiausiai vien dėl to, kad, na, aš turėsiu kažką veikti, kažkur pasivinėti, kažkokį kitokį ir aš esu labai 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 smarkiai pasiilgusi dimensions. Ta prasme, didesnių darbų dimensions, ne tų, kad mažiliukai, bet jau didesnių darbų esu pasiilgusi. Todėl tikrai 14 įda, taipogi kaifas yra ir manyčiau, kad reikėtų jau šiek tiek padirbėti ir ties šiuo. Tai būtų tokios tokelės su juo, aš jį pažymiu numeris 2 ir kaip tik užrašiau. Toliau aš keliausiu su kitu, taipogi Dimensions progresėliu, kurį pradėjau praktiškai prieš keletą mėnesių. Ir štai aš turiu dar vieną progresėlį, kur mano tas nukrito, žodžiu. Turiu dar vieną progresėlį, kurį jums rodau. Tai būtų Dimensions Santa Snow Globe Stocking. Nežinau, kur padėjau preview, todėl aš jums rodau dabar taip su planšete. Ir tai būtų toks progresėlis, tai aš nežinau tiksliai, kiek čia procentų, aš paskui parodysiu, kadangi dar vis preview čia yra. Viską aš surasiu, viską sudėliosiu į vietas, kadangi tvarkau dabar visus, tai teks viską sudėti į vietas. Blogiausia atveju, ko neturėsiu parodyti, tai aš atspausdinsiu kokius nors preview ir toliau matysit būtinai su preview mano visus progresėlius, nes man atrodo, kad būtų įdomiau, kai žiūri, kas gaunasi ne tik tai keletą tantų kryželių.
Tai vat, nuo paskutinio karto, kai aš rodžiau, truputėlį padaugėjo, viskas, kas žalia ir joy parašyta, tai viskas jau yra ten išsiuvinėta, šiek tiek jau da viršaus, jis apie pirštinę padaryta. Čia trūksta man baltų kryželių, bet jie taipogi bus, nes manyčiau, kad aš padarysiu visą šitą dalį, tada padarysiu čia ir tuos mazgelius, ir tuos pačius kryžiukus, ir visą kitą. Tai aš užsibrėžusi esu padaryti dar šiemet vat iki čia. Ir tada daryti visą backstitch'ą. Nes, kaip jau minėjau, mano Dimensions vainikas taip ir strigo pusę metų jau, nes pusės nesugebu padaryti backstitch. Tai vat, būtų toks. Toliau aš turiu padariusi, vat štai tiek, matosi, 25,77%. Tai bus šiek tiek daugiau, kai aš jau išsiuvinėsiu visą likusį reikalą. Na ir matot, kiek mano buvo. Tai aš tikrai nedaug pasiuvinėjau, bet... aš iš vis rugsėjo mėnesį pradėjau. Wow. Tai vat tiek yra ir patenkinta labai, kad man pavyko 7000 beveik kryželių išsiuvinėti. Jeigu ką nors domino ten tas visa statistika, iš tikrųjų, kas ten įeina, tai vat galit pažiūrėti, susistabdyti ir panašiai. Ir matysit, kas kur kiek įeina. O aš toliau pasako apie tai. Tai pusinukai čia būtų 3 gijų, daugiau nėra. Pilnų kryželių taipogi nemažai, čia yra visur pilni kryželiai. Pusiniai bus tik tai čia balti. Siuvinėja man 16 kaunto aidos, kuri turi vat štai tokią rožinę juostą, jinai buvo pačiam rinkiniai. Esu nelabai patenkinta, bet man atrodo, kad užsisiuvinės tik tai truputis, o visa kita iš... išsikirps, viskas užsisiūs į kitą pusę. Tai vat būtų tokia koinė ir tai yra naujiena ir mačiau jau išsiuvinėta, labai gražiai atrodo. Taipogi yra kažkiek čia makalinių, bet viskas vis tiek gražiai eina ir maž pasilgus Dimensions tikrai išsiuvinėsiu. Ar planuoju kažką, aš, na, kaip norėčiau išsiuvinėti visą kitais metais jau, bet daugiau aš neplanuosiu nieko, nes man taip ir nesigauna. Juolab, kad yra tokių dalykų, kuriuos aš tiesiog jau net sapnuoju, kad aš juos baigiu ir siuvinėju, tai pasikroviau šiek tiek geros energijos nuo kiekvieno pradėtuko peržiūrinėdama. Tai manyčiau, kad aš tikrai nesustosiu daryti ir tų sagių ir nesustosiu siuvinėti kryželiu. Dabar te reikia, kad kalėdų eglutė išsineždintų iš svetainės ir aš gražinsiu atgal savo siuvinėjimo kampelį, nes man nėra labai patogu čia siuvinėti viršui savo kambarį. Tai... gaunasi taip, kad aš ir nustojau šiek tiek. Na, mažiukus galima ten kažkiek pasiuvinėti, bet didesni vis tiek man yra patogiau siuvinėti, kai sėdžiu aš ant tam fotelio ir taip toliau. Ir siuvinėjau, ten yra televizorius, kur galima žiūrėti. Nors iš tikrųjų ir mano kambarį yra kompiuteris ir didelis ekranas, kur galima žiūrėti video. Bet man patogiau yra ten. Tai vat, jisai bus siuvinėjimas tada, kai grįšiu jau prie savo vietos. O... Čia dar kažkiek pasiuvinėsiu į kitos vietos užsibrėžtos. Tai dar nežinau, kokią gavau užduotį šiandieną, bet jeigu gausiu užduotį kažką margo daryti, tai tikrai, kad siuvinėsiu būtent į patį viršų ten ir taip toliau. Tai būtų numeris 3 pradėtukas ir turbūt, kad šita serija mano gausis mano visi Dimensions pradėtukai. Tai turbūt pradėjau nuo paties skaniausio ir žiūrėsim, kas bus toliau. Na ir aš pagaliau radau savo Dimensions rožių vainiko preview, toks pavargęs truputėlį, bet radau vis dėlto. Aš jį taipogi padėsiu kur nors jau saugiai, nes manyčiau, kad aš daugiau neperodysiu preview. Tai tikrai viskas padaryta šiame darbe ir viską matot čia, aš taipogi viską surašysiu į apačioj į tą informaciją apie kiekvieną ten tą darbelį. Tai tikrai bus visi kodukai ir viskas ten surašyta, kas, na, domintų ieškant tokių darbų nusipirkti. Tai kadangi viskas suvinėjama čia yra originaliai, tai ir kodukai viskas atitinka. Tai va šiai minutėje aš turiu tiek ir praktiškai viskas baigta ir aš jau galima sakyti, pasakiau, kad baigta tik tai tiek, kad man tas BS. Vat variantas yra tai, kad
tikrai nuo šito rinkinio aš jau nusprendžiau, kad reikia man suvinėti backstitchą iš karto, nes kitu atveju man tiesiog mūza užmuš visiškai ir tai praktiškai ir nutiko, kadangi aš norėjau pabaigti vainiką, aš jį pabaigiau viską ir tada sėdau prie backstitch ir man visiškai užmušė visą suvinėjimą. Aš nepasiuvinėjau, aš tiesiog ėjau ieškoti kokio nors kito užsiėmimo, aš pradėjau skaityti knygas ir taip toliau. Tai manyčiau, kad reikėtų jau toliau siuvinėjant kažką iš Dimensions, tiesiog daryti backstitchą kartu, darant kryžiukus. Tai nusibrėži kažkokią liniją, padaryti darbo, kažkokią juostą ir siuvinėti. Kai aš pradėjau siuvinėti šį darbą ant, iš cross-stitch sagos, tai realiai man pradėjo ir greičiau eitis ir aš, na, kaip sugebėjau daugiau išsiuvinėti ir greičiau. Tai vat man, kas man liko, matyt čia visi ten tie backstitchai, kur nepažymėta, tai vat čia backstitchas man liko, liko coachingas, cordingas, tai gerai, kad yra saga, tai aš galiu va čia pasižiūrėti, kur ką daryti. Liko kelios spalvos, todėl aš toli labai nenueisiu su šituo darbu, toli neišdėliosiu niekur. Dar kai kur aš matau, kad nesu užimėjusi padarytų lazy daisies. Ar užimėjus? Užimėjus. Tai, žodžiu, tikrai nėra labai daug likę padaryti, bet... Na kaip, kaip prisiversti? Eisis į Q-snapus, aš toli nepadėsiu vis dėlto, nes jeigu Q-snapus, aš galiu siuvinėti ir apačioj ten, bet na, man nėra patogu viršų čia siuvinėti, tai išėmiau iš rėmo, nes irgi į viršų kelt rankas nelabai gerai. Aš pasidarysiu ant didelio Q-snapo ir tada galėsiu drąsiai siuvinėti ir apačioj. Taipogi šis darbelis... Galima sakyti, vienas iš sunkesnių pagal schemą, kadangi schema buvo tie patys ženkliukai, tik tai skirtingų spalvų, keturių spalvų. Ir jeigu nesaga, aš tikrai būčiau ten ilgai ir nuobodžiai jį suvinėjusi. Na ir backstitch'as taipogi ten įdomiai yra parašytas, todėl man atrodo, kad aš pradėjau nekesti seno juodimo, vien dėl to, kad, na, dizainai tai jie yra puikus, bet jeigu schema pasitaiko tokia, kur yra raktas surašyta tik tai žodžiais ir ten visas raktas backstitch'ų yra parašytas irgi žodžiais, kur ten ką, ant kokių ten ir panašiai, jisai yra pakankamai sunku, ten plonytė mėlyna linija ten yra tam, plonytė raudona linija yra tam ir tam ir tam. Ir žodžiu, ten ir gijų skaičius ir panašiai, tiesiog, nu, nenormalus tas raktas senovinis, todėl aš kaip ir galvoju, kad jeigu nesaga, tai turbūt, kad nesuvinėsiu. Taipogi mano tas pats raktas yra vienam iš nuostabių rinkinių, kurį aš saugau, dar nepradedu. Kiek supratau, tai jisai bus perleidžiamas taipogi. Tai jeigu bus perleistas ir bus normalus raktas, aš galbūt kažko prašysiu, kas pirks, kad man raktą nufotografuotų, nes kitaip, na, bus pakankamai sunku suvinėti. Aš jau esu minėjusi apie šitą raktą. Anksčiau tai buvo, na, tiesiog sąrašas tų ženkliukų ir surašyta žodžiais, tai yra labai lengva suklyst. Vat. Na, ir koks tai progresas, tai būtų 90,27, man liko 10% padaryti ir nėra čia parašyta half stitch. Tai yra tik tai pilni kryžiukai rašomi, todėl statistika yra truputėlį iškreipta. Na ir virš 30 tūkstančių skaitosi visokių ten tų ženkliukų, na, dygsniukų. Tai irgi truputėlį iškreipta, manyčiau, nes manyčiau, ten yra mažiausiai 12 tūkstančių, mažiausiai 13 tūkstančių pusinių, tai vat galima atimti tokį skaičių iš bendros sumos. Na, prancūziškų mazgelių yra 95, kažkodėl man rašo, kad aš jų esu nedarius, nors aš juos esu padarius kelis, vat, ir dekoratyviniai dar man liko padaryti beveik 100, bet lazy daisy eina greitai ir problemos nematau tame tik tai tie, kad man baisus tas cordingas ir coachingas su metaliku. Aš labai nemėgstu daryti to su metaliku. Visi kiti siūlai būtų tiesiog nuostabu, ten tiesiog eini ir suvinėji, ten viskas greitai, bet metaliku aš nekenčiu, todėl
čia bus truputėlį problemų. Ir aš esu pametusi raktą, todėl aš turėsiu ieškoti rakto, nes kitu atveju bus taipogi bėda man kaip siuvinėti. Vat, todėl aš ir tvarkau visus savo vipsus, kad progresus, kad aš raščiau viską, ką man reikia. Tai vat būtų toks, toliau bus taipogi Dimensions. Ir štai mano Victorian Charm. Tai radau aš ir preview. Reiks viską padėti vieną vietą. Suvinėjau taipogi iš sagos ir todėl mano visi ir preview ir ten schemos kažkur kažkas. Bet schemas aš tikrai naudoju pasižiūrėti, ar nėra klaidų. Tai vat radau ir preview, dabar bus viskas vienoj krūvoj. Tai yra 18 kaunto Navy Aida. Ir aš turiu štai tokį progresą. Mano progresėlis yra, na, gan neblogas, aš sakyčiau, šiemet aš padariau tikrai nemažai. Padariau 5000 su trupučiu ant jo ir tikrai nemažai padariau čia ir coachingą. Na, iš tikrųjų, tai čia turėjo būti BS, bet aš padariau coachingą ir atrodo tikrai daug geriau. Taipogi kelis tuos prancūziškus mazgelius padariau ir pas mane buvo čia kaip robotukas padaryta, ne viskas baigta dar. Ir iš tuos žalmynuose visuose ir štai mėlyni visi nebuvo padaryti. Todėl nebuvo ir BS, todėl visas BS, kas padaryta čia ir prancūziški, taipogi katė jau įgavo savo formą. Tai kas viskas padaryta su tais dailiaisiais, visokiais diksneliais, tai yra visa apdaila šiemet. Vat. Ir čia jau pabaigiu tą vazonėlį irgi, todėl manyčiau, kad jau reikėtų ir tą pabaigti visą BS. Taipogi man reikėjo juodas spalvas suvinėti, todėl aš čia turiu nemažai jau išsiuvinėjus į viršų, vat, tai tikiuosi man reikės ten ardyti, nes gavau tokią užduotį juodų ten padaryti gal 500 kryželių ir kažkas tokio, žodžiu, aš išsiuvinėjau ten. Tai labai tikiuosi, kad man reikės nieko ardyti, nes kito atveju nežinau, nors juodos spalvos turiu labai labai daug Dimensions ir juoda spalva tikrai nesiskiria nieko nuo DMC, tai aš tikrai, kad galėčiau ten ir be problemos ardyti tik tai tiek, kad jau padaryti kryželį truputėlį nervina, kad juos reikia taip. Vat. Kažkodėl man rašo lapkričio mėnesį, kad aš padariau vieną kryželį 7 dieną, tai vat įdomu, kaip tas vienas kryželis ten atsirado, aš turbūt apšnojau kažką schemoj, tai šiaip 8 dienos viso suvinėjimo, nors 4000 čia padaryta, tikrai ne per vieną dieną, tai šiais metais galima sakyti 8 dienas aš suvinėjau. Tai čia viskas, kas sužymėta būtent 20 metų, tai nėra suvinėta 20 metais. Tai buvo, kas užsuvinėta, viskas į sagą tiesiog suvesta. Tai buvo mano vienas iš tų planų pasidaryti viską, susitvarkyti viską būtent sagoj, taipogi. Tai mano progresėlis būtų štai toks. Pačioj sagoj, čia užrakinta. Pačioj sagoj dar atrodo, kad man va štai tiek reikia suvinėti. Tikrai nemažai, bet labai daug prancūziškų mazgelių bus viršui. Nežinau, kaip ta balta spalva, ar man jinai nepersišvies per tas skylutes, bet realiai tai einasi smagiai ir tik tiek, kad 18 įda, tai man tamsi tuo labiau. Aš apšvietimą turiu labai gerą, tai be problemos kaip ir. Bet vat gaunasi taip, kad truputėlį numestas buvo. Na ir raktas yra fainas, galima sakyti, jisai yra truputėlį iš senesnių, tas raktas, jisai nėra perdarytas į naujausius Dimensions rakto, bet nėra taip kaip vainikė, todėl ir siūlus taipogi aš visas adatas išėmiau, nepatikėsit, bet iš šito progresėlio vat štai tiek adatų aš ištraukiau ir aš iš visų dabar progresų ištrauksiu adatas, kadangi aš noriu viską sutvarkyti, tai jis irgi keliaus į maišiuką tokį ir keliaus kol kas ne ant rėmo, tik tai į maišiuką. Reikia vietos, man reikia vietos. Tai vat, tai būtų toks progresėlis, toliau keliausiu turbūt taipogi su Dimensions, bus matyt, aš turiu pradėjusi dar kelis. Pradėsiu turbūt, kad nuo mažesnių dabar, nes irgi aš juos turiu kai kur jau padėti vietą. Taigi,
bus informacija apie šį kodukas ir panašiai, nors matosi čia kampe, bus apačioj informacijos laukelyje. Ir štai dar vienas mano toks pradėtukas. Aš turiu du išsivinėjus šiuos Dimensions rinkinius, tuos vat, būtent ant plastiko. Ir turiu dar du. Nu, skaitant šitą trys. Tai aš esu visą kolekciją nusipirkusi, kadangi vieną aš išsivinėjau prieš porą metų, kai buvau UK, tai aš ten ir palikau tokią mažylį vieną. Bet nusipirkau rinkinį taipogi ir savo ir nusprendžiau, kad aš išsivinėsiu ir savo. Ten buvo, man atrodo, senis su dviračiu, kurį aš palikau. Tai, na ką, reikia ir savo, aišku. Progresas atrodo labai keistai, kadangi jisai yra įdėtas į tokį, aš kažkada minėjau grupiai, taipogi kryžiukų namai, kad aš siuvinėju jį ant tokio kaip tinkliuko. Jisai, na, praktiškai mesh vadinasi, bet jisai yra labai minkštas. Yra ir kietesnis, ir minkštesnis, ir nežinau, kodėl man AliExpress jo ten nerašė kaip kitokio, bet man atrodo, kad kiekvienoje audinių parduotuvėje taipogi tokį tinklelį galima rast. Vat. Ir aš tiesiog įdėjau į lankelį, prisiuvau plastiką. Aš norėjau, man atrodo, daryti sagę ar kažką tokio, ir aš sagę siuvinėjau, kai filcą prisiuvu prie tokio vat tinkliuko ir įdedu į lankelį. Nors iš tikrųjų į lankelį pirmiausia tą įdedu, paskui apsiuvinau, žodžiu. Esmė tame, kad aš siuvinėjau būtent ant jos lankeliu. Ir kam aš daugiau panaudosiu lankelį, kadangi aš jų nelabai mėgstu ir žinau, kad šitie lankeliai truputėlį palieka žymes ant medžiagos, tai o jo apvyniot niekom neišeis tikrai. Tai va tokiam dalykui, kodėl negalvoju, panaudosiu kaip tik lankelį. Aišku, nekreipi dėmesio, kad čia yra skylė didžiausia, nes nu, jisai ar taip yra pakankamai ištemptas ten, bet koks tempimas galėtų būti plastiko kambos. Na, jos jau ten įtempti nereikia, nes jinai tokia pati kieta, kaip ir turi būti. Tai rankose laikydama aš nemėgstu siuvinėt, bet kadangi aš turiu va taip va padariusi, tai aš įsidedu į stovą, tą LBC Posi Lock, man atrodo, taip vadinasi, posi, žodžiu, stovą ir galiu siuvinėt dviem rankom. Vat, kadangi sagos varianto neturiu, tai mano statistika praktiškai šiems metams ir susiknėso, kaip sakoma, kadangi, na, gavosi taip, kad aš ne visus kryžiukus galiu skaičiuoti. Aš tiesiog net ne kvaršinsiu savo galvos ir neimsiu ten skaičiuoti kiekvieno kryželio, ką padarau būtent šitam darbeliui. Ir ten dėti dėl to statistikos. Todėl mano statistika kaip ir baigėsi birželio mėnesį skaičiuoti visiškai. Tai kryželiu skaičiuoju vat savo, jeigu turiu kažką sago, o jeigu neturiu, nu, tai neturiu. Turiu aš dar tuos failus savo su visais progresais ir taip toliau, kaip ten skaičiuot, bet aš nelabai ką vedžiau į juos. Na, gal kurią dieną, kai norėsiu viską susitvarkyti, aš suvesiu, kadangi sagoje viskas yra, o ko nėra sagoje, aš tiesiog negaliu nieko įvesti. Tai vat, štai toks, turiu aš įsivinėjus dar ir sumeškinu, aš berods šiemet ir baigiau tą sumeškiną. Ir jisai sumeškino, vat, būtent jo siūlai, čia visi siūlai dar nesunaudojus. Tik tai kiekvienas rinkinys skiriasi vienu siūlu. Kai kurio siūlo ten nėra, vietojo yra kitas. Tai 15 spalvų yra visiškai tos pačios ir paskui kiekvienam rinkiny viena vis kitokia. Todėl aš turiu vis dėlto dar tiek turiu ant rūšiuoklės. Ir dar nebuvau paėmusi visai kito rinkinio. Čia dar viskas eina nuo paties pirmojo. Vat. Tai, man atrodo, šio aš esu netgi atidėjusi visai kitą atskirą dėžę ir aš net nenaudojau to siūlo, aš turiu dar iš kito likučio. Žodžiu, kad praktiškai gali būti net neatidaryti rinkiniai. Jeigu būtų saga, tai aišku, netidaryčiau net rinkinio. Bet aš, kaip žinia, siūlus Dimensions tikrai saugau. Nežinau, kam iš tikrųjų dabar, nes paskutiniu metu aš taip nusprendžiau, kad galbūt netgi nėra tokio dizaino, kurį aš norėčiau vat, dabar imti ir išsiuvinėti, o jo priekyboje nėra ar kažką tokio, nes na, tiesiog daug pradėtukų turiu, o paskui galbūt atsiras ir perinkimai.
Bet siūlus tikrai pasiliksiu vien dėl to, kad, na, galbūt ten kur nors kokiam netruks, bet realiai pagal mano siuvinėjimą, nors aš ir netaupau dabar paskutiniu metu, tai vis tiek tų siūlų lieka daug. Greičiausiai nuo to senuko, kurį prieš tai rodžiau, visi siūlai keliaus taipogi į šitą rušiuoklę arba į kitą rušiuoklę, kad man nereikėtų tiesiog, na, ištraukinėti ten iš tų planšečių. Kai ateis mano visas tas pirkinys didysis su Dimensions organizuojamoms toms rušiuoklėmis, kur laikymui, tada aš viską gražiai ten ar nukirpsiu, ar ten įdėsiu, arba galbūt netgi laikysiu taip, nežinau. Tai būtų tiek, dar tie kiti rinkiniai bus taipogi šitoj dėžutėj ir tai yra suvinėjama greitų laikų, kaip sakoma, todėl aš nepadedu labai toli šitos ir dėžės. Don't share. Tai vat, būtų tiek šio, toliau keliausiu taipogi su Dimensions ir susitiksim už sekundės. Na ir mano Dimensions Ocean. Aš jo nerodžiau kanale, bet aš jį pradėjau šiais metais, kadangi, kai dariau savo revizijas visas rinkinių ir aš kai susirašinėjau juos visus į savo užrašus, kur aš norėčiau, pavyzdžiui, kad mano ten rinkiniai būtų ten dėžė numeris vienas ir taip toliau, viską persidėliojau, tai aš įsitraukiau šį, jis man niekur netilpo, todėl aš ir pradėjau. Dar turiu vieną tokį darbelį, taipogi. Ir aš buvau nusprendusi, kad darysiu mažų darbelių metus, kad būtent tuos reikia suvinėti ir taip toliau, bet paskaičiavau, kad tai yra mano jau 7 progresas iš Dimensions ir dar ne paskutinis, dar turiu keletą ir kitų mažesnių pradėjusi. Vienas ten iš vis nedidukas, bet jisai man tęsiasi jau gal 3 metai. Žodžiu, man laikas būtų susijimti ir siuvinėti tai, kas pradėta. Taigi, aš šiemet pradėjau, čia siuvinėjau 1 ar 2 dienas, tiksliai nepasakysiu, bet realiai progreso nėra daug. Norėjau parodyti dar vieną dalyką, kad aš laikau siūlus vat taip, o kadangi siūlai yra tokiose, nu, tokių bobinų, tai jie yra iš kitų rinkinių. Todėl šito rinkinio siūlų aš dar net nejudinau. Ir šie siūlai yra mano toj dėžėjai, laukia, kada ateis gražuoliai mano organizeriai, kuriuos tikrai parodysiu. Schema ir viskas yra būtent tokiam vat vokelį. Ir viskas keliaus taipogi į spintą gražiai, nežinau, galbūt reikėtų išimti iš to rėmo, gal ir ne. 14 įda viskas einasi puikiai gražiai, smagiai, tik imk ir suvinėk, bet aš jo nesuvinėju apačioje, šį pasiėmus tik tai vat retkarčiais, kai koks video ten mano išeina, man reikia ten įdėti nuotraukėlę ar ką, tai aš klausau tą savo video. Tai pasiuvinėjo kelis kryžiukus ten kažką tokio, paskui buvo užėjęs momentas, kad aš norėjau tiesiog pradėti, tai aš kai pradėjau, padariau labai labai daug. O paskui ten keli kryželiai. Neturiu sagos varianto aš jam, todėl sagos variantas, na, man ir neskaičiuoja mano kryžiukų. Statistikos aš neskaičiuosiu ir negaišiu tikrai laiko, kiek ten aš tų pusinių padariau, kiek ten pilnų. Todėl tokie darbeliai, kurių aš sagos neturiu, jie yra pradėti ir įsiuvinėjami, ot, taip, bet kada. Taip, vat. Na, ir kai aš gausiu savo organizerius visus su Dimension siūlus numeriais surašytais ant jų, tų medinukų, aš būtinai nufilmuosiu, aš labai laukiu jų, labai man reikia jų. Ir kadangi siuvinėjau tokį iš likučių, todėl manyčiau, kad būtų pats patogiausias dalykas, jeigu aš siuvinėčiau savo rankdarbių tam kambarėlį, kur mano visi siūlai yra. Tai man reikėtų tiesiog lakstyti pirmyn atgal, kai reikia kokio nors siūlo. Vat. Ir labai labai fainai siuvinėjęs iš tikrųjų. Truputėlį sutrukdė. Žodžiu, gaunasi taip, kad aš siuvinėsiu jį tikrai, nes man reikės ar taip jį pabaigti. O sagos, na, kol atsiras, tai irgi dėl statistikos aš nesuksiu galvos. Pati schema yra pakankamai lengva ir siuvinėsiu ant 14 lydos. Tai viską ir pasako. Taipogi kodukas bus apačioj, nors jisai matyti ir taip. Siuvinėjau ant arabeskos rėmą, vat. Su savais įtempėjais. Tai vat, tokios žinios būtų su šiuo. Toliau keliausiu taipogi su mažu darbeliu Dimensions. Susitiksim už sekundes.
Na ir štai dar vienas toks darbelis, tai būtų Joy Ornament. Taipogi koduką aš parašysiu į informaciją, kadangi, na, nežinau, ar verta čia dabar viską kartot. Tai 18 įda Ivory, aš jos nekeičiau į jokius linus ir nieką. Žodžiu, jis pakankamai didelis toks yra darbelis. Čia visa linija jau yra ir kažkas čia man nutiko truputėlį audiniui. Reikės pakeisti vat, šituos visus įtempėjus, nes aš jų pasidarius esu gana mažai, tai aš vat, būtent įtempėjus pasikeisiu. Ir reikia būtinai padaryti backstitch. Na, čia jeigu matot pačioj sagoj, tai čia dar trūksta raudonų vatų, bet jau čia padaryta, čia taipogi žalinę pažymėti, bet jau irgi padaryti. Tai manau, kad aš ne viską esu sužymėjusi sagoj, ką esu čia įsiuvinėjusi. Vat, nors čia rašo 49,91%, bet na, ne viską sužymėta. Tai nežinau. Siuvinėjau aš visai nedaug, po kelis šimtus kryželių ten, dieną ten, žodžiu, jų tų kryželių pačių ir nėra daug, 4000, vat, žiūrėjau pusiniai yra 3000 pusinių, tai 3100 netgi, pilnų kryželių 1547, tai vat, pilni kryželiai bus čia lapeliai, čia truputėlį balto, toj baltoj pansetijo ir čia džioj parašyta. Na ir visa kita backstitch. Tai vat manyčiau, kad laikas būtų man va čia va padaryti visą šitą dalį ir visą vidų iš su backstitchint. Nes aš tai vėl tokia klaida, kad aš backstitch'o nepasidariusi. Ir čia taipogi viskas jau baigtai skyrus kelis tuos pusinius čia žalius. Ir čia galima daryti backstitch'o taipogi, nes na, aš paskui tikrai verksiu, kai man reikės viską iš karto daryti. Nors dimensions backstitch būtent tokiuose, va tokiuose visuose, tai nėra problema. Tai pasidaro labai greitai, tam per valandą ar kažkas. Nes tiesiog pasiimi siūlą ir tiesiog navarai, nes tai yra keliom spalvom, netgi pasižiūrėsiu, kiek dabar to yra backstitch spalvų. Tai yra 5 spalvos, bet nepasakyčiau, kad jo labai ten daug yra, nu, ten keitimui. Tiesiog matyt, vat štai yra celebrate ir aplinkui raudonas tas pats, toliau čia joy, taipogi, na, tokiais logiškais tarpais. Tai vat siūlai yra šitie, taipogi aš naudoju iš likučių. Kažkiek ir tuos kitus likučius taipogi čia sudėsiu, adatas greičiausiai iš tos siaubingos rušiuoklės ištrauksiu jau ir sudėsiu į kitą, nes man reikia, kad tai maiša, kad įsidėtų, įsidėtų kitaip, todėl, kad nereikėtų per daug organizuotis kažko, tai būtų gerai, kad jį pabaigt, aišku, ir susitvarkytas adatas, bet, na, bus matyt, kaip man gausis ir aš turbūt, kad keliausiu su kitu jau darbeliu parodyti, nes matau, kad aš labai labai įsiplėčiau. Taigi, susitiksim su kitu darbeliu. Na, ir štai aš turiu dar vieną darbelį, tai Dimensions Gold Collection Leopard and the Pose. Ir tai kodukus taipogi aš viską surašysiu. Turiu ir visą preview, jisai vat štai toks didelis. Na, nežinau, galbūt ir laikysiu, galbūt ir ne, bet keliaus vis tiek į didelį maišą mano. Bet ir turiu štai tiek, tai yra visai nedaug, tai yra gal 4% dabar net pažiūrėsiu, 4,6%. Ir jau aš pajudėjau šiek tiek į rudo, jau turiu, man labai patinka būtent tas spalvas siuvinėti dimensions, tai vat tą rudo turėjau. Iš tikrųjų, dimensions tai nekenčiu tik baltos ir labai labai šviesios va šitos žalios. Rožinės kartais irgi nelabai gražiai ten gula, bet realiai tai kentėt galima, ypač kadangi tai 14 įda ir ant tos 14 įdos praktiškai viskas gula gražiai. Vat, ir siuvinėjau taipogi iš viršaus į apačią, visai norėčiau siuvinėti nuo apačios į viršų, bet aš turbūt, kad jau nebeskaičiuosiu ir nebedarysiu to, nes jau per daug padaryti, ten skirsias kryželiai. Nežinau, jums truputėlį keistokai rodo patį, gal taip, ne, gal geriau būtų iš vis išjungti. Mat,
Va dabar kažkaip panašiau. Realiai tai nėra toks labai fantastiškas rytas, kad būtų galima matyti kažką. Va štai tiek yra padaryta. Tai yra pusinių ir pilnų kryželių. Viso yra 1559. Ir rėmas pats jisai va toks šleivas kreivas, todėl aš išimsiu greičiausiai šito rėmo. Suvinėsiu turbūt ant to, kuris ateis iš Needle Needs. Taip, aš užsakiau dar kartą. Ir, na, ar taip dabar aš išimsiu, nes viskas yra labai dideliai dėžiai. Taipogi turiu labai daug siūlų jam. Dėžiai yra va štai tokio dydžio, didesnė nei pas progresas, galima sakyti. Vat, tokios vat adatos aš turiu 24 dydį, naudoju. Ir jos visos tačios, todėl man dabar reikės viską gražiai suguldyti, gražiai tas adatas, kad man nu, įsidėtų į maišiuką ir jos nestriktų. Tai vat, nu, ne, nes kaip aš prieš tai turėjau vat taip sustačius adatas, jos realiai liko, įsitraukdavo netgi ir likdavo ant to vokelio. Na, aš parodysiu, kokius aš naudoju. Aš naudoju vat tokius su rankena. Jisai pasikabina ant to kablio kartu ir, žodžiu, na, jie čia, kaip suprantu, laptopams, planšetėms, gal nežinau kam, bet toks turi kišenę. Žodžiu, su užtrauktuku aplink, ne viską aplink, tik taip pusę aplink, taip jau eina užtrauktukas, tai vat puikiai telpa visas preview ir tas taip toliau. Na, siūlau tikrai labai daug ir buvau kažkada paplanavus pasiuvinėti šį daugiau, man atrodo, aš buvau netgi pabaigti šiemet, buvau planavusi tą visą, bet net nebuvau prisėdusi. Tai paskutinį kartą prisėdau gruodžio mėnesį pernai. Ir daugiau nesuvinėjau, nes matyt, kad vat, per kūčias aš jį suvinėjau, vat, matosi. Tai vat visos specifiniai tie skryželių, visa informacija čia, jeigu norit sustabdyti ir daugiau paskaityti, nežinau, jeigu ten kam nors tas įdomu. Vat, ir esu padarius tiek, turiu taipogi labai gražų needle minderį čia, vat, kačiukas atitinkantis toks. Tai vat, man dar bus du darbeliai iš Dimensions ir aš tada galėsiu gražiai susitvarkyti viską, susidėlioti. Va, ir galėsiu jau turbūt, kad paustinti šitą video, nes labai jau ilgas gausis. Tai va, informacija bus taipogi tam laukelyje. Na ir prieš paskutinis mano Dimensions rinkinukas, kurį pradėjus esu iš Stitch from Stash arba mažinam sandėliukus kitaip, tai pradėjau aš vien dėl to, kad reikėjo man kažką pradėti tą mėnesį ir ten iš tos dėžės taip toliau. Tai Dimensions Paryžiaus tas turgus, turbūt, Paris Market. Ir štai toks progresėlis pas mane, jisai tikrai nedidelis, aš suvinėjus esu tik tai 2 dienas ir tai buvo kovo mėnesį. Pernai, taip, pernai kovo mėnesį. Na, jis man labai labai patinka ir jis tiesiog nuostabus toks, galima sakyti, kad iš tų, kurie, na, reikia pasiryšti, suvinėti, nes labai labai daug pilno kryželio. Labai daug makalinės būtent šitose gėlėse. Tikrai bus ką veikti ir tikrai suvinėsiu, kažiaris iš jėpusi, bet, na, jis tikrai gražus, jisai toks savotiškas, šviesus darbas, toks judrus, galima sakyti, nes yra ir žmonių, ir visa kita, ir tikrai gėlių yra daug. Taigi, turiu štai tokį progresėlį, kurį aš pradėjau suvinėti parkuotę. Kaip žinia, aš pusinių parkuoti nemoku, todėl pusiniai kai kur yra jau nueita padaryta. Todėl manyčiau, kad parkavimą aš darysiu iki vat pusinių, iki kur prieina, darysiu tik tai vat būtent šitas gėlės visokias, kur tą parkavimą paskui bus matyti. Bet iš tikrųjų, tai mano viskas keičiasi, kai aš pasiimu patį progresėlį, tą patį darbelį suvinėti. Tai bus matyti, priedo sagoj ir originalioj schemoj atitinka žymėjimas, atitinka čia 5 kryželiai, čia 9, kaip Dimensions mėgsta nepilnai padaryti 10, o ten kažkiek lieka, tai taip pačiai sagoj atitinka ir aš esu jau pasižymėjusi sagoj, kad suvinėsiu va taip, todėl pagrindiniai schemoj nėra jau užmėtos va šitos dalies, va čia va, nėra užmėtos, nes iš pat pradžių suvinėjau iš originalo schemos. Vat, siūlai. Na,
Štai tokia rūšiuoklė. Tiek. Į rūšiuoklę aš esu jau iš likučių Dimensions kažkiek sudėjusi ekstra. Taipogi, va, štai toks ekstra. Ir va, dar štai tokia planšetė ekstra. Žodžiu, siūlų yra 9 galybės. Pats darbelis yra labai didelis, galima sakyti. Tik tai tiek, kad yra schema ir yra raktas būtent ant to paties lapo. Tai yra va čia raktas ir čia jau yra schema. Tai man šiek tiek sudarė problemų, teko nusikopijuoti. Dabar, kol aš kalbėjau čia jums, aš jau perdėliojau visas adatas kitaip, todėl jisai keliaus iš didelės dėžės, tokios pačios kaip ir leopardas, keliaus į tokį patį maišą kaip ir leopardas. Vat, ir bus pakabintas kartu. Tik nežinau, ar aš paliksiu dar šitą rėmę. Vat, gali būti taip, kad iškeliaus visai kitą rėmą. Arba tiesiog bus nuimtas ir bus pakabintas tik tai kaip progresas kuriam laikui. Aš jį jau sapnavau, aš tikrai norėčiau jį siuvinėti ir manyčiau, kad tokio įkvėpimo gavus iš visų darbų ir iš, būtent iš Dimensions darbų, tai man jau, nežinau, pradėjo akis raip, pradėjo netgi strikt kalba. Nors ir prišnekėjusi su labai daug, nes reikėjo vieną, kiekvieną darbelį daryti ir anglišką, ir lietuvišką video atskirai. Kiekvieną aš jį stabdau, todėl reikia pasiruošti. Bet ir toks progresėlis visai nedidelis, galima sakyti, bet yra 1,48%. Nu, man viskas krenta šiandien. 750 ten kažkiek tų kryželių padaryta ir atrodo štai taip. Nežinau kodėl, bet aš ant palydo siuvinėti tiesiog negaliu be žymėjimo, todėl susižymėjus. Na ir ką darysiu? Nežinau, turbūt, kad pasiimsiu, man atrodo, aš siuvinėt kur kada nors ir tiesiog siunės, bet jam reikia susikaupimo, nes tikrai tos gėlės bus ten labai, labai, labai didelė makalinė. Parkuojant, tikrai gražesni kryželiai, galiu parodyti. Vat, kryželiai gražesni ir parkuojant tikrai greičiau man einasi. Jau kai tokia makalinė, kai nebūna makalinės, o tiesiog, kad ir linijom eina ten tie kryžiukai, tai kartais būna parkavimų lėčiau, bet čia ėjosi man šiek tiek greičiau, todėl per 2 dienas padaryta tiek. Tos dienos aš neskaičiau į pilnos dienos, tai buvo tik tai tie prisėdimai. Tai vat, na ir liko man dar vienas darbelis jums parodyti. Ir aš turbūt, kad jau viską baigsiu su šituo video, bus visi mano Dimensions, ir nes tikrai labai daug prišnekėjau. Vat, nesiplėsiu. O tas kitas progresėlis, tai bus labai labai mažas, ten toks mažytis, kad net turbūt gėda būtų parodyti ar vadinti kaip progresėliu. Na, bet pamatysite patys. Na ir pagaliau paskutinis mano darbelis iš Dimensions, tai būtų Spread the Joy. Tai vienas iš tų naujesnių tokių, kurie nebuvo labai populiarūs ir jie 17 metų leidimo, bet nepasakyčiau, kad labai dažnai matomi. Tai va toks gražuolis, Hope of Joy. Ir aš turiu progreso tik tai tiek. Aš juos kartu pradėjau su Ocean, tai buvo 7 berods progresėlis. Turbūt, kad aš sunumeruosiu kiekvieną iš jų, kad jums būtų patogiau, nes į aprašymą aš būtinai parašysiu kiekvieno koduką ten ir panašiai. Tai neturiu sagos varianto šitam ir suvinėjau iš likučių. Netgi iš tikrųjų nežinau, kur yra schema, reikėtų paieškoti. Nes, o, čia visai kiti. Žodžiu, netgi nežinau, kur yra iš tikrųjų schema, reikės paieškoti, nes aš suvinėjau būtent iš visų likučių, kurie mano dėžėje. Todėl aš be proto laukiu tos dienos, kai aš gausiu savo tuos organizerius su Dimensions numeriukais ir galėsiu suvinėti. Kadangi aš suvinėsiu būtent savo kambarį, kuris yra, na, čia antram aukšte, ne mano suvinėjimo pagrindiniai vietoje, ir jisai yra įkištas į nurgė lankelį,
ta 14 įda. Na ir manyčiau, kad jis įsunėsis pakankamai lengvai, nes yra vis dėlto 14 įda ir šviesi. Sagos nėra, siunėsis iš schemos, nurgė visai patogiai, nepasakyčiau, kad super įtempė, bet kentėt galima. Viskas iš likučių, iš dėžių, iš bobinų, tų net nesu išėmusi, kaip, pavyzdžiui, Ocean, tai aš išėmiau tuos siūlus, kuriuos naudosiu būtent čia, o iš šitam aš nesu net išėmusi, kadangi tai yra tik tai dvi dėžutės, kai man reikia, aš tiesiog įsidėlioju tas dėžutės. Greičiausiai taip ir darysiu ateinančius kelis mėnesius, nes man labai tikrai daug darbo užtruks, kol aš galėsiu, na, bent jau, kaip pasakyti, susiorganizuoti viską, kas yra, nes man vis dėlto dvi paletės organizuoti. Tai vat, tai vienas iš tų mažiukų, kuris netilpo į dėžę, nors iš tikrųjų dabar jisai užima dar daugiau, nei kad būtų rinkinys. Jis keliaus su visu lankeliu į pačią, patį tą vokelį greičiausiai. Ir turiu štai tokį, vat, keliausi vokelį ir bus įdėtas ir laikomas taip. Kadangi siūlų nereikia jam, adatų rūšioklių taipogi aš neturėsiu greičiausiai, tai suvinėsiu tol, kol baigsis ten siūlas, žodžiu, žymėt, kol kas nieko nežymiu, o paskui bus matyt, kaip bus. Na, aš kaip visą laiką pasiimu progresą, pas mane ten viskas arba keičiasi, arba viskas įsivinėjama iš karto. Tai vat, turbūt, kad šiandien būtų tiek mano 11 Dimensions pradėtukų ir progresų, kai ką matyti iš progresų, nes buvo irgi lapkričio mėnesio ataskaitos ir gruodžio, turbūt, kad nedarysiu, tai vienas iš progresų ten matyti. Na ir jis keliauja taipogi į kitus metus, aš jo nesuvinėsiu šiemet. Vat ir nežinau, bus kaip nuspręsta, taip ir bus padaryta. Tikiuosi, video jums neprailgo, tikiuosi, jis jums patiko, tik greičiausiai aš nieko neiškirpsiu, nes tikrai prastovėjau čia nemažą laiko tarpą ir jau pavargau, todėl greičiausiai, kad aš tiesiog sujungsiu, sunumeruosiu video ir sujungsiu ir tiesiog papaustinsiu į YouTube. Tai vat, tikiuosi patiko, spauskit like, komentuokit, papasakokit, kiek jūs turit Dimensions pradėtukų, ar jums iš vis patinka Dimensions ir kaip jūs tvarkote su tais savo pradėtukais. Tikiuosi, kad paspausit like, subscribe ir tą varpelį, kad matytumėt naujienas. Na ir susitiksim kitą kartą kituose video su kitokiais pradėtukais. Iki!